Yukine Kuroki, Kanagavos Šiovos muzikos universitetas, Japonija, Japan. Programa, program. Johann Sebastian Bach, Suite No. 5, G major. Felix Mendelssohn, Sergei Rachmaninov, Scherzo from Midsummer Night's Dream. Balys Dvarionas, Little Windmill from Little Suite. Balys Dvarionas, Etude in E major from Cycle 24 Piano Pieces. Ferenc Liszt, Mephisto Waltz No. 1. Dešimtasis tarptautinis Balio Dvariono jaunųjų pianistų ir smuikininkų konkursas balandžio 23-30 dienomis Vilniuje. Daugiau informacijos ir tiesioginės transliacijos internetu dvarionas.com. Konkursą globoja Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė.
Thank you.